Sveikinam su pergalė. Pirmas kilnys toks atrodo klampus, sunkus, antrajame viskas gerokai lengviau. Kas iš esmės pasikeitė? Iš tikrųjų, antrajame kilnį įsijungė nuo suolo žaidėjai, daug įnešė naujos energijos, pradėjom laikytis disciplinos ir rezultatą persvėrėm į savo pusę. Vis didinom ir turim, ką turim. Pirmame kilnį atrodo, kad bandot žaisti tokį akademišką regbį, tvirtą, sunkiau ėjosi antrame kilnį ir tie spontaniški perdavimai, sėkmingi, greitos atakos, gal tiesiog vairui parankiau, kai atsipalaiduojat? Faktas, visą laiką yra lengviau žaisti, kai esi atsipalaidavęs, bet galbūt tose greitose atakose šiek tiek perdegdavom ir tiesiog antrame kilnį tai susitvarkėm ir viskas išėjo gerą pusę. Sveikinam su pergalė. Pats rezultatas geras, kiek savų žaidimų patenkinti, ką reiktų taisyti, galbūt kas nervino labiausiai? Manau, kad turėtume daugiau padirbėtis discipliną ir susitvarkyti gal labiau gynyboj, asmeniškai gintis vienas prieš vieną. Manau, tiek. Užtikrinta pergalė ir kiek motyvuoja, kiek tai palengvina, tarkim, atėti, žiūrint, užtikrinat jau minimumo pusfinalį, tad kiek tai palengvina, tarkim, pasiruošimo kitom rungtynėm su Ąžuolu? Pergalė, aišku, motyvuoja, norisi siekti dar daugiau pergalių ir tai tiesiog laimėti čempionatą. Treneri, pirmam kelinį daug klaidų, tačiau rezultatas nebuvo toks blogas, antrajame vairas visiškai dominavo. Kokias detalės lėmė? Detalės yra, kad pirmoje vietoje mums kas be ko trūkumas žaidėjo. Nesurinkom komandos, bet pilnos sudėties, sakykime, atvažiavom tiek, kiek surinkom. Ir klaidas tai pirmoje vietoje buvo užibė rikiuotėse, nesugebėjom atsikovoti savo mestų kamuolių. Grumtynių stovėjimas, biškiai aukštai irgi stovėjo, reikia techniškai mokymus grumtynės irgi mokintis ir stovėti, sakykime. Bet pagrindė mums daug techninio broko buvo užibė rikiuotėse ir kai kuriuose žaidybinės situacijose. Tikrai aš manau, kad jau sekančio rungtynėse mes tikrai susistiguosim ir bus tikrai jau dar aršesnė ir tikrai tikėsimės jau tos pergalės iš kitų rungtynių, bet šiom rungtynėm tai tikrai aš tikrai noriu padėkoti ir vairo komandai už tai, kad tikrai geros rungtynės, kietos buvo rungtynės, kaip be būtų, tai dukartiniai čempionai ir tikrai mums kaip naujokams yra sunku ateiti, bet stengiamės, kiek galėjom ir kovojom iš paskutinių, kad bent jau būtų vertė mūsų atėjusi top lygą. Kiek lėmė rungtynės tavo yra patirtis, tarsi išnaudoja visas klaidas patys, ilgai jūs laužė, kol galiausiai perlaužė? Patirtis tai, kad buvo kamuolio kontrolė, matė mūsų silpnas vietas, biškiai kai kurios apsvardė ploto laimėjimus, sakykime, ir vedė kamuolį iki galo, ko mes irgi nesugebėjom, bet jų tiesiog ilgas suliukas buvo, tikrai galėjo sukeisti ir jie dominavo ypač grumtynių metu, net jeigu matėt, vienas grumtynės net įstumė ir pelnė taškus, sakykime, tai mes jau ant galo jau tiesiog jau nebelaikėm pačių grumtynių. O taip tai grumtynėse gerai atidirtas autas jų yra pirmoje vietoje jau ir, sakykime, grumtynės atakose gerai palaikymas jų buvo. Pralaimėtas dar vienas rungtynės, tačiau du skirtingi keliniai, pirmajame lyg ir kabinotės, antrajame vairas tiesiog uždominavo, kokios detalės lėmė. Na, pradžiai suliukas. Nesurinkom pakankamų žaidėjų, kad turėtume sulelį. Priežastys to įvairiausios, nėra svarbios. Kitas dalykas galų gale žaidėm prieš vairą. Vairas yra vairas. Jie žinome, kad komanda yra su didesnė patirtimi ir, kaip sakant, pasipriešinti pavyko vieną kėlinį. Tai tikimės kitą kartą pavyks jau ir du. Kiek svarbu komandai tos rungtynės, kad ir pralaimėtas vis tiek debiutuoja atlygoje, tas aukštesnis lygis, greitesni greičiai. Kiek tai keičia komanda? Na, šis pralaimėjimas yra tikrai gera pamoka, kaip prieš Kauną matėm, galbūt fiziškesnės varžybos, sakyčiau, buvo, o dabar tokios vairas rodė tą patirtį ir klaidas išnaudoja mūsų puikiai ypač standartuose. Tai eilinį kartą atskleidžia mūsų klaidas, iš kurių turi mokytis ir tiesiog gera pamoka, kaip ir priklauso iš patyrusios komandos. Laukia mūšis su Latvijais. Kokie pagrindiniai akcentai per tas dvi savaitės, ką reikia labiausiai tobulinti? Užibį rikiuotę vienreikšmiškai. Reikia tobulinti, susitvarkyti su savo psichologija lygiai taip pat, nes tikrai matosi jaudulys kišakoja. Svarbiausia fiziškai atstatyti po šitų varžybų ir kad jau komanda būtų pasiruošusi psichologiškai, tiek fiziškai ir tikimės Latvijams į kastrį. Dar vienas pralaimėjimas lieka mūšis su Latvijais dėl trečios vietos. Kokias pagrindinės detalės reikia žaidime, norint sėkmingai užbaigti grupę etapą? Visų pirma, noriu padėkoti varžovam, tikrai gerai žaidė, sveikinus pergalę, tikrai buvo verti.
Su Latvijais reikia ištaisyti klaidas, reikia ištaisyti autus. Manau, mes tai padarysim per treniruotės. Žaidėjai sveiksta po traumų, pildome žaidėjais, nes neturėjom suliuko. Manau, viskas bus tvarko. Ištaisysim klaidas, pažiūrėsim analizę ir manau, viskas bus tvarko, nes atrodėm pirmam kilniui tikrai neblogai, davėm gerą kovą. Manau, viskas bus tvarko. Kiek komanda auga, kaip komanda to lygoje gavot prieš tai Ąžuolą, dabar Vairas, tikrai ne patys lengvas varžovai. Kiekvienas rungtynės augam labai stipriai, nes turim labai sunkius varžovus, jūs paminėjot, kad tikrai stiprus varžovai. Tai mum į naudą, pirmas debiutas mums su top lygoje, aš manau, viskas tvarkoja. Augam su kiekvieną dieną iš tikrųjų. Ačiū, sėkmės kitose rungtynėse. Ačiū.